Na, ačiū už ataskaitą. Tačiau lietuvių kalboje toks yra pasakymas, vat, liaudyje. Nu, sako, ant durniaus ten kažką padarė. Tai va čia buvo pavyzdys iš tos serijos. Kodėl tą sakau? Štai žiūrėkite. Premjeras sako, dabar pakalbėsim sveikata. Sekantis sakinys, greitoji medicinos pagalba. Nu, nereikia sveikatai greitos pagalbos. Greitoji pagalba reikalinga nelaimės atveju, lygai reikalinga. Ir daugiau nieko, absoliučiai. Ir mes kiek sykių šnekėjom, kad skirtingi dalykai yra. Gydomoji medicina yra viena sistema, kur reikalinga greitoji pagalba, yra sveikatos tausojimo ir stiprinimo politika, kurią esam priėmę nutarimą Seime. Nie žodžio apie tai, apie prevenciją, nie žodžio. O 90% mūsų būsimų nelaimės sveikatos sistemoje priklauso būtent nuo prevencijos, nuo sveikatos tausojimo. Ir ten atsakingi biurai. Jūsų ministras nebuvo ne vienam biure sveikatos per visus 4 metus. O jūsų visą savo programą pastatėte būtent ant sveikatos biurų. Nu tai kur tada toliau, gerimo premjerė? Pirmiausia, aš norėčiau paneigti tai, ką jūs sakėte, nes aš kalbėjau ne tik apie greitosios medicinos pagalbos reformą, kuri buvo būtent 2023 metų reforma, bet taip pat, pavyzdžiui, apie onkologinių ligų prevenciją. Ir jūs puikiai žinote, kad Lietuvoje mirštamumas nuo onkologinių ligų yra tikrai per aukštas ir naudojimasis prevencinėmis programomis yra nepakankamas. Ir čia mes kartu su jumis gal galim ką nors sugalvoti, kad daugiau vyrų ir moterų prevenciškai tikrintųsi tose programuose, kurios leidžia išvengti baigčių, kurių mes nenorime. Ir tai yra taip pat prevencija, o ne kažkas kita. Tai tikrai popierinėje ataskaitoje, kuri yra pateikta, ta prasme, pilnoje ataskaitoje, tos informacijos yra gerokai daugiau ir įvairesnės. Nu, aš tikrai negaliu tribūnoje kalbėti 2 savaites, kad visus aspektus paminėti. Tiesiog stengiausi minėti tai, kas arba labai tiesiogiai susiję su 23 metų įvykiais, reformomis tuo metu atliktomis, arba tuo, kas yra tikrai labai labai didelės problemos, kur, na, tikrai reikia bendrom jėgom jas spręsti. Ir tikrai prevencija, aš pritariu jum, kad yra nepakankama ir būtent naudojimasis prevencinėmis vėžio programomis tą labai gerai iliustruoja. Turime mažiau negu pusę tikslinės auditorijos žmonių visose programuose, tai dirbkim, kad turėtumėm 90%.